septyni pasaulio čempionai, keturi maskviečiai, trys kauniečiai, aiškinus tarpusavio santykius. Tai čia daug laiko, daug erdvės. Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse Kauno Žalgiris ir toliau žygiuoja be pralaimėjimų. Paskutinėse 14-ojo turo rungtynėse žalgiriečiai žaidė Panevėžyje su vietos Texaso krepšininkais. Puikiai rungtynės pradėjo Bobanas Marijanovičius. Po jo 4 iš eilės pelnytų taškų svečiai įsiveržė į priekį 4-0. Netrukus tritaškį pridėjo Mantas Kalnietis ir svečiai nutolo 7-2. Tiesa, Texaso krepšininkai nebuvo nusiteikę nusileisti varžovams. Aikštės šeimininkai laimėjo atkarpą 6-0 ir po Dariaus Šilinskio tritaškio persvėrė rezultatą 8-7. Įpusėjus ketvirčiui po rezultatyvaus Manto Kalniečio perdavimo Tadas Klimavičius pelnė pirmuosius savo taškus, o Martynas Pocius sumetė abi baudas ir grąžino pranašumą savo komandai 11-8. Panevėžio Texaso vyriausiasis treneris Gintaras Leonavičius pamatęs, kad jo auklėtiniai pralaimėjo atkarpą 0-4 ir niekaip nepralaužė varžovų gynybos, sušaukė minutės pasitarimą. Pauzė Texasui nepadėjo. Paulius Senkūnas gražiai užbaigė savo komandos ataką. Mantas Kalnietis sėkmingai prasiveržė po krepšiu, o Trevisas Watsonas užtikrintai sumetė abi baudas ir antrą kartą žalgiriečiai įgijo rekordinę persvarą – 17-11. Neužilgo Jankūnas atsidūrė dėmesio centre, kai pataikė sudėtingą metimą su pražanga. Ir nors nepataikė baudos, pats atkovojo kamuolį bei vienos atakos metu surinko 4 taškus – 23-17. Ketvirtį geriau užbaigė Žalgiris, Tomas Delininkaitis perėmė kamuolį ir lengvai pelnė taškus. Antrojo kėlinuko pirmoje pusėje komandos demonstravo panašų krepšinį, tačiau kiek geriau atrodė kauniečiai. Po 4 Dežuano Kolinco sumestų baudų ir kovingo Treviso Watsono žaidimo polime švieslentėje degė skaičiai 35-27. Šeimininkai paprašė minutės pertraukėlės, kuri apčiopiamos naudos Texasui nedavė. Po Čepino ir Klimavičiaus metimų nutolo ir pirmą kartą įgijo 2-ženklę persvarą – 39-27. Tašką pirmoje susitikimo dalyje padėjo Čepino ir Omaro Samchano duetas. Sužaidęs derinuką 2-2. Po didžiosios pertraukos Žalgiris greitai įgijo solidesnę persvarą. Watsonas neklydo iš arti, Pocius pridėjo tritaškį, Kalnietis užbaigė greitą komandos ataką, o Klimavičius pataikė iš vidutinio nuotolio. Tai lėmė, jog skirtumas per kelias minutes išaugo jau iki 16 taškų 53-37. Tiesa, aktyviai žaidė šeimininkai, baltos vėliavos kelti nesiruošė. Texasas sumažino savo atsilikimą iki vienženklio skirtumo ir intriga išliko iki pat ketvirto kėlinio. Prieš lemiamas 10 minučių Žalgiris pirmavo 59-51. Ketvirtojo kėlinio pirmosiomis minutėmis svečiai laikė iniciatyvą savo rankose. Žalgiriečius į priekį vedė Martino Pociaus ir Tomo Delininkaičio tandemas. Pocius šaltakrauškai sumetė baudas ir rezultatyviai padėjo tašką greitai atakai. Tuo metu Delininkaitis taip pat neklydo nuo baudų metimų linijos, bei pasinaudojo erdvę prie tritaškio linijos. Kad ir kaip stengiasi šeimininkai, pristabdyti Žalgirio jiems nepavyko. Kalnietis per trumpą laiką į savo sąskaitą įsirašė 5 taškus ir rezultatyvų perdavimą, po kurio efektingai ore kamuolį krepšį krovė Martinas Pocius. Taip priversdamas žovus prašyti per traukėlės. Texasas taip ir neatsigavo. Čepinas mėgė tritaškį, o tą patį tik jau po pačio Čepino perdavimo kitoje atakoje padarė ir Paulius Senkūnas 86-64. Paskutinė akistatos minutė, žinoma, te buvo formalumas ir po jos niekas nepasikeitė. 14-ąją pergalę užtikrintai iškovojo Žalgiris. Tiesa, ši pergalė kiek apkarto Žalgirio centrui Bobanui Marijanovičiui. 2 m 22 cm ūgio žaidėjas pirmoje rungtynių dalyje gavo traumą ir iki šiol neaišku, ar galės aukščiausias žalgirietis padėti savo komandai Turkijoje Eurolygos rungtynėse. Tiesa, yra ir gerų žinių. Tik pusantros rankos dvikovoje su Pirėjo Olympiakos turėjęs Mantas Kalinys jau pasveiko. Šalia manęs rezultatyviausias žalgirietis šiandien pelnė
17 taškų Mantas Kalnietis. Mantai, pirmiausiai tavo komentaras apie šias rungtynes. Svarbu buvo susikaupti ir žaisti pilną jėgą. Tai pirmoji pusė mes padarėm per daug klaidų, gal nebuvo susikoncentravę pilnai, o antroji pusė greičiau gynėmės išvengiant tų klaidų ir nubaudų. Gražiausias epizodas be abejo tavo nesavanaudiškas elgesys. Pabėgi prie krepšio, pats moki puikiai dėti, bet nusprendė atlikti perdavimą Martynui Pociui. Dažnai tai daro treniruotėse? Nėra, kad labai dažnai, bet paprasčiausiai rezultatas jau buvo didesnis, norėjom pažaisti žiūrovų. Mačiau, kad Martynas atbėgo, gali dėti ir užmečiau. Keturi pasaulio čempionai, keturi maskviečiai, trys kauniečiai, aiškinus tarpusavio santykius. Tai čia daug laiko, daug erdvės.